Ot tai tau. Katažinai. O tai čia ne Mamontovai 50 kons? Mamontovai ne, Mamontovai 50 bus gruodžio mėnesį. Gruodžio mėnesį bilietus turi gavau, tai čia ne tas. Tu ten net neturi bilietų, žinot. Kišenį turi. Ne, tai gruodį bus. Gruodį bus. Bet aš vakar važiavau pro Siemensą, girdėjau Mamontovs daužiai paradinį, sakė, kada atversit man duris, prie kurių taip ilgai aš laukiu. Nu, žinok, aš vėliau. Jo, dienų ir bus. Ne, ne, Mamontovo koncertas bus tada, kai jam sueis 50 metų. O tai tu čia vedi kažką? Taip, man tai čia yra pramogų pasaulio apdovanojimai žmonės 2017. Aha, o tai ko ne Vilkončius koks vedu? Dėl to, kad Vilkončius veda valandos ir ruto dabar. Nu. O tai girdė, o tu ko tu mane pasiūlyi? Sakai, man tai vienodai padarysim arenus, čia atsirastų renginių, ne vien renginio atsirado. Ne vien renginio negavau pasiūlymą nieko. Šiaip, aš bent jau gavau. Tai, ne, iš tikrųjų, man tu, kai aš noriu pasakyti tau tiesiai šviesiai, man paskambino žmonės ir sako, man tai ar galėtum pravesti apdovanojimus. Sakau, su mielu noru. Sako, su kuom norėtum? Sakau, su kakleriu. Okay. Tila ragelija. Sak, ne. Sako, ne. Sako, čia žmonės žurnalas yra susijęs su stiliumi ir pramogom. Atleis, katleris nei su vienu, nei su kitu nelabai susijęs. Okay. Skaudu iš draugo girdėti tokius žodžius. Gerai, dėl stiliaus gali būti, kad nesusijęs, bet dėl pramogų aš dar, žinok, pasijokčiau. Pernai metais aš dar už tave labiau pramogau. Nu, aš pasijokčiau, kad ne. Matai, aš visur buvau. Nei vienas skandalas be manis neįvyko, realiai. Tik man iškirpdavo iš žurnalų, iš fotkių iškirpdavo, iš photoshopindavo mane, žinai. Tu čia nejokauji, tu turi įrodymų gal? Turiu. Yra pas jis Bluetooth, sveiki. Yra, aišku, leduose Bluetooth. Įjungiam Bluetooth į ledus, įjung. Įjung pats. Va, pirmą fotkį, va. Pėpė, a ne, tik aš neatsimenu, iš kur šitų fotkė, ar iš atidarimo, ar iš uždarimo, nes vieną savaitgalį vyko būdų renginiai, žinai. Man atrodo, kad tą patį vakarą ir uždarimas, ir jo. Atidarimas, ir vyko. Ar... Matai, mes su mei draugeliai geriai esam. Geras. Mes ir kas buvo, bet gail žmogaus, žinai, uždarimas. O klausyko, palauk, tu sakėjai, jūs pažįstame, esat buvo labai susiparinus dėl labai, šito. Labai, va tas ir yra, jin prie, sako, Mantelio, sako, neinu, verslą, sako, reiks uždaryti restoraną. Aš jo pagau, sakau, ar yra dar vilties? Jinai sako, vilties nebėra, tavo gera mergaitė suklydo. Sakau, yra kaip yra, myje, žinai, dabar arba gali pasikeisti, arba mirti iš pavydo. Ir dabar atidarskė babinę, gal nežinau dabar. Su tavim gal kartu? Na, dar buvo, čia ne vienintelis įvykis. Parodė. Antrą dar fotkę, va, dalyvau. Dalyvau naujoje Statkevičiaus kolekcijoje, žinai, Chanel pristatymą. Chanel pristatymą. Tai. O tu čia išbėgai į kaip? Į, aš buvau pagrindinis, bet tai man iškirpo visi žurnalai, žinai, dabar. Klausyk, bet tai tu modeliu tapai čia? Aš dabar jau parašysi man gal laišką iš Paryžiaus. Kokį. Ai, apie laišką iš Paryžiaus šnekant, atsimen, kai Sela pagavo, ten net nevairavo jisai. Tas, va, parvo fotkė. Spėkas vairavo, kas Sela vežė. Ir ten visai, ta žiniasklaidai net ne taip viskas susakė. Žinai, ten rašė, tai pasėlus policininkus išplūdo, gavo 86 eurų. Ne tai buvo, jie mentai kyšio norėjo. Negavo ir iškvietė, žinai. O Egidijus tai... nieko nepadarė. Aš buvau ten, pasikvietė Egidijų, policininkas į mašiną, sako, žiūrėk, Egidijau, aš užmerkiu akis, kišk šiam eurui durelis, žinai. Sako, nekiš, žinai. Nu. Ir iškvietė mintis, nu. O priešingai, negu kad Valinskas, tas tai vėliau priedis su Valinsku, irgi buvau mašinai. Irgi tu balivoji. Nu, iš pradžių sustabdamas policininkas sako, ar geria šiandien. Valinskas sako, žinau, taip, taip ir ne, žinai, bet... Bet po to jokai baigėsi akapusk, tai Valinskas iš kart tarti siūlo. Aha. Iš pradžių 2-0 zonai, po to paputė parodė 4-0 zoną peršoką. Iš karto? Iš karto peršoką. O kas, Renata atnešė pinigus policininkams? Ar atnešė pinigus švaigždėje? Kuri iš jų? Apie Valinską šiaip nenorėčiau, čia tegu tarp mūsų lieka, ten kai rodysit, iškirpkit apie Valinską, kur šnekėjau. Šiaip nenoriu tavęs labai nuvilti, bet mes esam tiesioginė meterį. Tai gerai, tam kartui, tada aš, man porą skambučių reikia padaryti. Lauksim tave, žiūrėkite, kad nepasimės, ponios ir ponai, man tas ką... Vėl...
Aš prisiminiau istoriją vieną. Papasakot apie žymybę. Palauk, Mantelė, tu nebijai, kad ateis tuoj apsauga ir tave išvarys iš šito. Jeigu pamatysi nors vieną apsauginį artėjant, užbaukutins šitą renginį. Pradėsiu rėkauti. Jo, čia atšauks šitą renginį greičiau negu už kalnetūrą per arenus. Pabandot užlipkas dar. Gerai, man, tai mes tikrai nenorim, kad tu užbaukutintum. Nu, po 5 minučių kietą raštėlį rodyti per lanką. Jo, arba reklamą. Gerai, man, tai papasako, ką dar gerą nuveikia. Vieną vakarą labai gerą turėjau. Nu, atikarčiau manęs rupyti. Įjungti reikia fotkę. O. Va. Šitą atsimenat, tas nesąmonės visas buvo, bet čia apie teismą aš nekalbėsiu. Mantelio, tu kada nors su Maike būni? Nebūn. Maike ir išradimas vyrui vapščiai nereikalingas. Statkevičius gali paliūdinti. Žodžiu, moteris išrado, tegu jos ir nešioja, žinai. Aš buvau tą vakarą, kai su tais italais susimušė. Gali papasakyti, įdomu. Ar mums įdomu? Įdomu. Įdomu, varyk man tai. Žodžiu, buvom, aš Džiazu ir Jankevičius, susitikom netikėtai, žinai. Rodės būsim, kiek norėsim, gal lygi ryto, gal ir amžinai, žinai. Ir sėdėjom, kalbėjęs apie viską, apie nieką, žinai, ir tai italai moja maskuotis ten pradėjo vis. Kažką jūs tai šiknos pagrebė, žinai, Justelis atsistuoja, sako, sugalvoki norą. Da Antonija tą italą, žinai. Tas italas gulė ant žemės, šaukė, ką su manim darai. Su manim darai, nu. Iškvietė ment, tas antras atvažiavęs susėmė, aš vienas likau. O tai nevarė kartu? Ne, sako, jūs tai tik pasilik, žinai. Ateina Baumila iš Tuliko, vis sako, būkim dviesi, žinai, buvom su Baumilu dviesi, bet jis gerti nemoka, jis biškį porą kamikadzių padarė, nesąmės, pradėjo kalbėti, sako, lipam ant mašinos togo, ogo, žinai, nieks, sako, tu lipk viens, aš varu namo, išvariu pas Mikutavičių. Čia buvo tas vakaras, kai pastoja Jėva, žinai. Aš atvariu pas Mikutavičių. Aš ją morališkai, aš prisidėjau, morališkai, žinai. Čia labai įdomu. Jo, jis man buvo 1000 kartų sakys, žinai, mes galingi, mes padarysim vaiką, aš sakau, nei velnio. Ir 1000 kartų buvau teisus, bet atvaru ir jisai žiūri liūdnas kažko, žinai, aš sakau, nu, mes draugeliai, nuo humoro klubo, žinai. Sakau, Marijonai, nenuleidžiam galvos, net jeigu nesiseka, žinai, 9 kartus išėlės. Sakau, į kur antrą rozą daryk. Sakau, pažaidžiam šachmatais arba dartais ir antrą kartą varyk. Nuvarė antrą tą ir po savaitės gaunu žinutę. Sako, pasveikinkim vieni kitus. Ir pasveikinu. Aš prisidėjau realiai prie vaiko gimimo. Tai galima sakyt, kad tu man tai įpylėjai žibalo į aistrą, ne? Kalbant apie žibalą ir pas dylių nuvariu po to. Nuvarėm. Susiskambinam kažką, žinai. Kažką, paskambinu, šiam sakau, ką tu sakai, atvaryk, aš miestį atvariu. Pasėdėjom biškį, sako, varom pas mane. Nu, linksmai grįžom, hi-hi-ha-ha, duris išspyrėm, žinai. Ir užsidėjom juodą orchidėją, pasiklausi. Negalvojom, kad Natalija namie ir, žinai. Jis atsikėjo, sako, debilai gal, jis ką išrėkė, kad pradėjo skambinti draugeliam. Kam skambino? Andrėjui ir Danieliui, Albinui ir Gabrieliui, žinai. Algimantui ir Rimui, Andrėjui ir Simui. A dar skambino kam nors? Tadui ir Arūnui. Sigučiai ir Arūnai kitam. O Bunkus nedavė savo telefoną? Ne, filmavo Bunkus. Matas, kad čia aš kalčiaus slėg, žinai. Aš prašiu iškirpti, mane tai iškirpa, bet dabar sakau, reikia pasakyti, kaip yra, žinai. Bet čia ko gero, šita nuotrauka ko gero neviešinimui. Ne, neviešinimui. Čia tik tai tarp mūsų pasiliekam. Dar buvai kokiam vakarėlį po šito? Ne, kai jau baigės tie vakarėlį, dabar varysiu vieną vakarėlį, paskambinę Justę, Džiazu sako, stovi nuoga, tai varysim gal. Gerai, Mantelė, pasišnekėsit kažką, gerai, ačiū tam tada. Kartą, ne, tam kartą, gerą vakarą, ateik apsikabina, Mantelė. Ačiū, šaunuolis.